jūsų komentaras apie šios dienos rungtynės? Kokį įspūdį paliko? Tiek ta komanda. Ta prasme, kad mūsiškiam tai labai trūksta dar iš tikrųjų tokio bendro sužaidimo galbūt, kad ta prasme, mes dar čia labai trumpą laiką esam kartu ir galbūt, kad mums šiandien paprasčiausiai, kaip sakyt, ne viskas gavosi, kaip mes norėjom, bet kiti dalykai aišku dar išlieka, kad mums galbūt reikia daugiau nusteikimo ir ta prasme, ir noro pakovoti už save, kad ir vis tiek ne viskas gaunasi, bet ta prasme, mes manyčiau, kad labai gerai gal sužaidė paskutinę minutę, bet vat, visas rankinės taip tampėmės, kad ta prasme, mes leidom jiem praktiškai lipti mumo nugarų ir mes negalėjom nieko padaryti. Va, ta komanda, jinai iš tikrųjų labai stipriai sukovojo šiandieną ir buvo geresnė negu mes. Kokie didžiausi jūsų komandos trūkumai kol kas? Negaliu, ta prasme, įvardinti, dabar labai trumpas laikas tik praėjęs, kad mes, ta prasme, visai čia kartu čia kelios tik dienos, tai reikia dar truputį daugiau susižaisti čia. Va, tas ir yra turbūt susižaidimas ir viskas čia daugiau, tik laikas parodys, kaip jau čia mes pradėsim žaisti geriau, tai matysimės po to rezultatus ir kitas blogasis pusės daugiau. Kokia pačia forma po nesiniai pasibaigusio sezono? Nu, pagal kas atsistatinėjau dabar ir stiprinu nugaras, prasme, viską, kad atsigaut truputėlį dabar vis tiek, tas buvo šiokia tokia pertrauka, vis tiek trumpas atostogos, bet prasme, vis tiek. Nu va, ir dabar atsigaunam po truputį, tai įsivažiuosim, žiūrėsim, per kiek laiko čia užtruks, tik tais, kiek mes neilgai. Šitas sezonas buvo tavo toks vienas geresnių. Ar planuoji likti kitam sezonui Alikantė? Pasiūlymą turiu, bet kol kas dar neapsisprendžiau, kur liksiu, nes kadangi dar yra kalbama su kitom komandom ir turbūt bus aiškiau, kaip grįšiu iš Kinijos. Teko girdėti, kad sezono metu turėjo kažkokių problemų su kvėpavimu liktai rungtynių metu ir buvo kalbama, kad netgi gali prireikti operacijos. Ai, ta prasme, turiu šiek tiek tokias problemas su nosis pertvara, tai čia mano yra daugiametė problema ir paprasčiausiai kartais pasitaiko, kad būna užeina sloga ir tokias, galima sakyti, gal labai stipriai paveikė galbūt šiek tiek mano kaip kvėpavimą ir greičiau dustų, tai dabar žinai, buvo momentas, kad turėjau gal porą savaičių šitą dalyką, tai buvo kalbama, kad vos ne jau turbūt operaciją reikės daryti, bet to vėl viskas susitvarkė, tai dabar žinai, dabar vėl toliau žiūrėsiu, stengsiu, kad taip, dabar žinai, nesusirk nieko, kad nesitikti ir po to, kai bus laisvesnio laiko, pasidarysiu operaciją, tai viskas. O gali išduoti, kokie klubai dar kviečia tave į savo gretas? Apal kokias aš dar nieko nežinau, ta prasme, aš nenoriu savo vargin galvos dabar paprasčiausiai, kad apie nieko negalvot, paprasčiausiai čia daugiau susikoncentruoti dabar šiuo metu Lietuvoje ir ta prasme, man po to jau kaip aš grįšiu iš Kinijos, man turbūt jau agentas jau bus viskas surinkęs ir jis man paprasčiausiai praneš tada, aš dabar čia pagal kas, tai nieko, ta prasme, tik žinau, kad mane pakvietė Alikantė žaisti, nes kadangi aš jau kaip užbaiginėjau sezoną, aš nuėjau į ofisą ir tai jau pats man generalinis direktorius man pats pasiūlė šitą, tai ta prasme, aš žinau, kad jie siūlo daugiau kitų komandų, aš nežinau. Ar tikėsi prasimušti vyro rinktinę? Aš taip, aišku, tai ta prasme, nedalyvaučiau, jeigu nesitikėčiau, bet ta prasme, aš suprantu, kad bus sunku ir kad ta prasme, vis tiek pirmas kartas, tai bus matyta, prasme, tik paprasčiausiai stengsiu įvykdyti visas trenerio užduotis ir ką jis liepia daryti, ir ta prasme, manyčiau, kad ta prasme, šansas visą laiką yra, bet reikės daug, kaip sakyt, galbūt ir sėkmės ir gerų rezultatų. Šiandien haliai žaidėjai pirmą kartą po kelių metų turbūt peržakos. Nebuvo tokio jauduliuko? Jo, šiek tiek truputėlį čia taip. Per važybas nelabai, nes kadangi, ta prasme, nespėjai taip galvoti, ta prasme, puikus jaudulis, bet prieš galbūt apie apšilimą truputėlį toks keistas jausmas išeit po 5 metų pertraukos, tai iš tikrųjų to pačiu ir geras jausmas, tai geriai prisiminimai. Nes nori čia grįžti? Nu. Kaip, ta prasme, gal ir nesakysiu dabar šitą klausimą, ta prasme, čia visą laiką, aš galiu pasakyti, kad man visą laiką malonu čia sugrįžti, sužaisti šitoj salėje, visą laiką kažkaip geriai prisiminimai.